mes dabar kaip pūko televizijoje, labai panašu, labai panašus vaizdas. Pamojuokim vyrukai į kameras. Visiškai perdat. Žalioji studija Eurovizijos. Labą dieną visiems žiūrovams. Sveiki, įsijungę Basket News podcastą. Mes pirmą kartą darome laidą iš studijos Vilniuje. Jūs turbūt pastebėjot pokyčius. Mes irgi dar bandom prie jų kaip kolukiečiai apsiprasti, nes persikeliam į miestą, į didį miestą. Tai mums trims sunkiau, nu, tai čia viskas. Įsijungę savas. Mes praktiškai dabar svečiuose pas Urboną. Mano teritorijoje esat ir aš iš savo teritorijos tik norėjau perduoti linkėjimus, kad labai nusišnekėjot pasiniam podcastą per rytą. Blemba, kad palaiko fanai tik tais tada, kai laimi, tik tais tada dega fairius, kai laimi. Jisai atėjo, mes atvažiavom pas jį svečius ir jisai iš karto pradeda bert. Seni, tarsime, tie vyrai, tie fanai 10 metų nelaimėjo LKL čempionų titulo ir pernai po LKL finalo serijos 0-3 su fairiais pastiko prie arenos. Išvažiavo į Oldenburgą, man atrodo, 15 vyrų, kur keliaudavo paskui komandą Europoje, nors ta komanda nelabai ką laimi. Tai palaiko komandą tik, kai laimi, nežinau, vyrukai. Aš žinau, kad ryto fanams tas labai nepatiko. Aš žinau, kad ypatingai Lekšas nepatiko, ką jis ten pakalbėjo. Aš suprantu, jūs buvo gal pavargę podcast'o pabaiga ir tada ten tos mintis nebūna tokios ryšlios ir konstruktyvios, bet ten jau vyrai buvo perrinkti. Aš paskui supratau, žinai, kame reikalas, koks yra santykis ryto fanų ir ryto komandos. Mes apie tai net neplanavom kalbėti, bet tai pradedam podcast'o. Okay. Aš supratau, kad tiesiog tas santykis tarp ryto fanų ir ryto komandos, čia šiuo metu dabar fone ropoja mūsų gytis, tik kameras tą nemato. Tai ir mes čia labai stebėjom jį. Ja. Tai tas santykis tarp ryto fanų ir ryto komandos yra kaip šeimos, bet kaip mūsų su Karoliu. Mes su Karoliu prieš porą savaičių praktiškai susimušėm studijai ir paskui išėję dar kurį laiką ginčiamės. Ir su kitu žmogum, tu taip susibaręs, daugiau niekada nebesimatytum. Tai aš manau, kad Rytas ir jo fanai šiuo atveju turi tokį santykį. Ir galbūt ir aš kalbėdamas, aš to neįvertinau. Aš įvertinau kaip įprastų fanų, kurie, žinai, turi palaikyti bet kada. O jie yra turbūt tokie, žinai, kaip kai šeimoji. Tu gali pasakyti kažką šlikščiau, pikčiau, blogiau, bet tu žinai, kad už 10 minučių vis tiek tu su to žmogum jausias geriausiai, kaip gali jaustis. Tai turbūt čia tiksliausiai būtų apie tai įvertinti tą situaciją šitaip. Jo, galima sakyti, kad perlenkiam gal ir lazdą, bet... Aš nelabai suprantu, kodėl jūs taip pasiduodat. Bet aš sakyčiau, kad vis tiek dar neprasidėjus... Šitai replikai, kuri yra absoliutus absurdas. Neprasidėjus čempionų lygai... Taip nuteikti mes galim komandą. Ginčytis dėl formos, bet tai galėjo būti, nu, gali ginčytis, ar tai yra perlentuvas, dar tai yra geras wake-up callas prieš pat europinį turnyrą, matant, nu, tarsime, namų arenoje gauti ant 30 taškų prieš ketvirtą LKL komandą. Nu, 20 dviejų, negražinkit faktą. Sorry. 22 taškai. Tuo metu gal buvo 30. Man atrodo, kad ir pati žaidėjai supranta, kad čia ne tas žaidimas ir papildomas tas fanų dar spaudimas, nežinau, ar čia reikiamų metų tas išstojimas toksai. Aš sakau, aš iš tos emocijos paskui bandžiau pagalvoti, kaip ryto fanai, tai turbūt, nu, tą emociją sakau, kur tu leidi savo daugiau, galvodamas, kad tai yra tau labai artimas dalykas. Nu, mano tai pagrindinė mintis, kad tai tiesiog yra per anksti. Dar per ankstyvą stadiją pasitikti su, tiksliau baigti rungtynės su frazėm, ar jums negėda. Aš nesakau, kad ten buvo per stiprų ar per silpną, aš tiesiog sakau, kad per ankstyvą. Tikriem fanam taip sureaguoti į pralaimėjimą, kad ir tokį pralaimėjimą, tiesiog per ankstyvą. Ta prasme, pagal tokią logiką, tai ir Žalgirio fanai vakar Žalgirio arenoje galėjo Kauno Žalgirį pasitikti su plakatu du pratesimai prieš Dzūkiją, Hebrytę susiimkit. Ar ten su Jonava tampėtės, ar su Lietkabeliu tampėtės. Bet, nu, tiesiog per ankstyvą dar. Fanam reaguot per ankstyvą, taip karštakošiškai, su frazėm, ar jums negėda. Aš taip įsivaizduoju, kad gal jie bandė nustatyti taisyklės naujai komandai, vis dėlto naujas klubas, nauja komanda, ir galbūt kažkurie legionieriai nepersininkė tose rungtynėse, ir galbūt ta fanų tribuna norėjo parodyti, kad okay, mes rodom jų meilę, mes sekam jūs per visus miestus, bet sorio gerbkit ir mus, ir nu, negali tai pasikartoti. Nes vieni treneriai, galima susieti su krepšiniu, vieni treneriai irgi laukia, yra kantrus ir išlaukia to epizodo, kai viskas jau taurė yra perpildyta ir tada reikia imtis kažkokių veiksmų, o kiti iš karto nustato taisyklės, kad nu, tiesiog nepasikartotų. Tai sakau, tai yra visiškai, galim diskutuoti dėl formos ir taip toliau. Tai ką tiesiog norėjau patikslinti dėl Vilniaus, žinodamas, kad mes atvykome į mano teritoriją, bet kitas dalykas, net visi šitie podcastai mūsų kalbos ir net trenerių mintis apie tai, ką ten kas paskondavo, ten buvo labai trumpa atkarpa iš tikrųjų. Tai man atrodo, šitie dalykai yra overrated iš tikrųjų. Aš galvoju, kad Žalgiris dabar atsidūrė tokioje situacijoje, kur reikia keisti dalykus, kurių neplanavai keisti. Aš kalbu apie Emanuelį Mudį. Sprendžiant iš sezono pradžios, iš tų pirmųjų draugiškų rungtynių, iš tų pirmųjų LKL rungtynių, buvo akivaizdu, kad Mudijai buvo projektuojamas kaip krepšininkas, kuris turės išmesti liūto dalį metimų, kuris ims kamuolį į savo rankas ir darys dalykus.
Ir akivaizdu, ir vakar iš keitimų matyti, ir iš mūdėjų minučių matyti, kad Martinas Šileris yra puikiai suvokęs, kad šitą planą jau reikia keisti. Jis neveikia ir Emanuelio Mūdėjai reikės laukti. Aišku, taip yra lengviau sakyti ir sau įtikinti save, kad yra ko laukti ir žiūrovus, ir patį Mūdėjai nuraminti. Gal ir yra, nežinau, labai baisu žiūrėti Emanuelį Mūdėjai, bet dabar akivaizdu, kad Mūdėjai reikia išimti iš aikštelės. Reikia sodinti jį ant suolo ir svarbiausiomis minutėmis žaisti be žmogaus, kuriam yra mokami Žalgirio mastais vieni didžiausių pinigų ir tuo pačiu sudėtos vienos didžiausių vilčių ir jau sezono pradžioje suvokimas, kad naujus lyderius reikia traukti iš kišenės. Bet aš man atrodo, kad čia didžiausia kančia dabar išgyvena Martinas Šileris. Žinok, nesutinku, man atrodo, galbūt toks Mūdėjai, kokį mes matom, toks labai blogas smūgiai, tragiškas Mūdėjai yra kažkiek netikėta, bet Paulius mane iškart nustebino, kad kai Žalgiris įsigijo Mūdėjai ir dariau straipsnį apie Mūdėjai, Paulius Motiūnas iškart pasakė, kad juos net žaidėjo stovykla, supraskim, agentūra, perspėjo, kad nekarkit visų šanų ant Mūdėjai, kai jis atvyks į komandą, nestatykit iš jo to numerio vieno, kuris dabar turės tempt Žalgirį nuo pirmos dienos, jam reikia duoti laiko. Ir Žalgiris sutiko, sako, okei, mes lauksim, mes būsim pasiruošę kentėti. Ar buvo pasiruošę kentėti iki tokio lygio? Čia yra kitas dalykas. Kalbant apie tuos pinigus. Aš apie tą kitą dalyką ir kalbu. Kalbant apie tuos pinigus, 400 tūkstančių eurų ar dolerių, tai nėra maksimalūs pinigai. Ne maksimalų Žalgirio mastais, tai turbūt koks trečias kontraktas. Whatever. Trečias, penktas. Aš kalbu apie tai, kaip prasidėjo sezonas. Jis, na, prisiminkim galų galėtas LKL rungtynės, kuriuose vis tiek Šileris, jau mes šiek tiek pažįstam šitą trenerį ir iš praeito sezono, jis LKL rungtynėse prieš Eurolygos startą išbando dalykus, kuriuos vėliau naudoja sezone. Na, bent jau pavyzdžiui, Mareko Blaževičiaus nežaidimą pernai prieš Eurolygą, jis to ir aiškino, kad mes dabar jau žaidžiam kaip kad Eurolygai, ir kaip kad Eurolygai ruošėsi Žalgiris LKL visas vadžias pradžioje atiduodamas Emanueliui Mūdėjai. Jis išmesdavo belekiek metimų, tokiu būdu jis taip pačiai varganai Dzūkijai sumetė 32 taškus. Ir dabar atėjo suvokimas, kad šitas žmogus susidūrė su Eurolygos fiziškumu, negali tiesiog taip primityviai taranodamas baudos aikštelę sumesti na, bent pusę tiek taškų, kiek Dzūkijai Eurolygoje. Ir atėjus tam suvokimui, aš manau, kad Šileris atsidūrė aklavietė ir yra priverstas traukti tuos lyderius, kurių neplanavo ruošintis šiam sezonui ir jau netgi prasidėjus LKL kovoms. Štai ką aš noriu pasakyti. Bet tas planavo ar neplanavo, nu, tai natūralu, pavyzdžiui, Lukas Lekavičius labai gerai atrodė ir iki sezoninės, ir LKL jisai gerai atrodė. Ir, taip, ir vakar aš buvau nustebęs, kodėl Lukas pirmoji pusė žaidė tik tai 6 minutės, kai akivaizdžiai su jo žaidimas buvo geriausias. Bet paskui atsakymą mes gavom antroji pusė, Šileris jį taupė antrai pusė. Antroji pusė jisai žaidė 15-16 minučių, praktiškai be keitimo. Taip, taip. Tai akivaizdu, kad tai buvo toks planas, Luko nepervargint pirmoji pusė, tikintis antroji kasti kulnus Zenitui ir su Luku bandyti perlaužti rungtynės. Ir šitas, nu, vat, irgi parodo tam tikrų Šilerio prioritetus ir tai, kad jisai supranta, kad su Mūdėjai šiai dienai tu negali tikėtis labai didelių dalykų, o su Luku gali tikėtis. Aš nieko neneigiu. Lukas toks ir turėtų būti, jis yra puikus roleplayeris, žengiantis į aikštelę atlikti savo užduotis, jo vertė ir vaidmuo ir turėjo išaukti, mes apie tai ir šnekėjom. Aš tik sakau, kad paskutinėmis minutėmis tu turbūt tikėjasi ir tikėsi turėti Mūdėjai su kamuoliu rankose. To tu negali turėti dabar ir trauki kitus triušius iš skrybėlės. Bet sakau, net mes planavom, kad Mūdėjai bus sunku. Kai tik Žalgiris pasirašė, Mūdėjai tikrai nebuvom visi, kad planavom, o neįtikėtinas pasirašymas. Bet kad tai sunku, kad tai blogai. Vienintelis dalykas, kuris mane nuoširdžiai nustebino, tai jo gynyba. Jonas, atsimenu, sakė, kad labai turi didžiulį potencialą gintis. Taip, jis turi tą didžiulį potencialą gintis, bet aš seniai mačiau tokį tragišką žmogų klauzauto situacijose, kaip jis neišlaiko vienas prieš vieną savo žmonių po vieno antro driblingo, viskas, jisai jau yra už nugaros. Ir yra tas didžiulis potencialas, tik aš ko pasigendu, kalbant apie tą laukimą, kad va, lauksim Mūdėjai. Aš pasigendu instinkto, kad jis norėtų gintis, kad jis rodytų tą pastangą gintis, o kitas momentas, taip. Ar Šileris yra ta žmogus, kuris gali išreikalauti tos gynybos? Ar o kur tas didžiulis potencialas, aš dar noriu paklausti, o kur tas didžiulis potencialas, apie kurį taip mes čia populiariai šnekam, kur jis yra, tas didžiulis? Tai visa tai, kas dar neparodyta yra.
kur jis yra. Taiklus metimai iš vidutinio nuotolio, ką jis tikrai gali daryti didesnių procentų. Gerai. Buvo net NBA standartais prie efektyvesnių. Sutinku, kad tai yra potencialas, ar tai didžiulis? Klaidos, tarpsime, jo klaidos yra vaikiškos, bet manau, tai yra daug susijęs su net perdavimais, su tuo, kad jis dar nėra suvokęs perdavimo linijų Europoje, nes Europoje krepšinio aikštė yra žymiai mažesnė negu NBA. Ir kiek pamatom tokių absurdiškai nutrauktų perdavimų. Tarpsime, potencialas yra didelis bent jau polime, bet aš bijau, kad gynyboje jis tiesiog neturi instinkto gintis ir čia bus labai rimta problema. Mes kalbam apie palimą, palimų tikrai dar toli nuo to, jo pasprendimų priėmimas yra tragiškas, bet apie palimą mes galėsim dar vėliau kalbėti, jisai žaidžia po metų pertraukos, praėjus sezonai jisai nerungtyniavo, atvyksti į Europą, reikia prisitaikyti, jo žaidimo stilius visą laiką buvo visiškai kitoks, negu reikia Europai, kad jisai būtų sėkmingas, bet kaip ir Donatas paminėjo, man gynyboje yra didžiausias košmaras, kaip jisai atrodo. Mes turime komandą Janis Strelnieką, Luką Lekavičių, Mantą Kalnietį, kurie individualiai gynyboje negali gintis ir mes galvojame, kad Emanuelis Mūdį bus tas žmogus, kuris galės užpildyti šios batus, bet jisai dar prašiau ginasi už mano tris išvardintus gynėjus ir vakar Agnius man gerą pavyzdį pasakė, kad atrodo, kad motivacijos jam trūksta. Agnius sako, lygiai toks pat vaizdas būtų, kad aš grįžtu po Vilniaus studijų, man nepasisekė studijose, grįžtu į Panevėžį ir užsidarau visą susisukęs, visi aplinkui mane gyrė, va, kad čia šaunuolis sūnus baigė studijas Vilniuje, grįžo į savo gimtąjį miestą, aš nieko nenoriu matyti ir man nėra motivacijos kažkur išlysti iš namų. Tai Mūdį kol kas taip atrodo. Bet aš kiek supratau, kiek domėjosi, tai yra pakankamai klaidingas įspūdis. Nes jeigu su Mūdį būtų didžiulės problemos treniruotėse už aikštės ribų, tada mes jau galėtumėm kelti raudoną vėliavą ir galvoti net apie kažkokius pakeitimus, kas yra stebėtina ir kas yra įdomu, kad tai, kaip jis atrodo treniruotėse, kaip jis komunikuoja už aikštės ribų, jis netrodo kaip nemotivuotas ir visiškai arogantiškas, empatiškas krepšininkas anaip tol. Jisai, kaip ir Edgaras Ulanovas kalbėjo spaudos konferencijoje, jisai klausosi žaidėjų pastabų, jisai nori gauti tas pastabas, jisai nori tobulėti. Kiti žaidėjai, irgi kalbant su žaidėjais, teko girdėti, kad kiti žaidėjai būna arba užsidaro tokią sieną, maždaug jūs čia nieko nesuprantate, ir aš dėl jūsų esu neefektyvus ir dabar atrodau prastai. Kiti pradeda simuliuoti, matydami, kad galbūt tai nėra tinkama situacija jiems, bet sako Mūdį, kuo galbūt ir teikia vilčių Žalgiriui, kad iš tos asmenybės charakterio pusės, kaip jis nori mokytis, tai su juo viskas yra tvarkoje. Net ir pre-sezone, nors aikštėje galbūt netrodydavo super efektyvus, sako treniruotėse, matosi, kad yra kito lygio žaidėjas. Tiesiog, kaip ir Jonai sakėjai, po metų pertraukos nerungtyniavęs, reikia priprasti prie Europos ir taip toliau, bet viskas kaip ir atrodė ok. Bet kas jam darosi aikštėje, kai prasideda rungtynės, kodėl nėra to pasitikėjimo savimi, kurio pasigenda ir komandos draugai, čia yra kitas klausimas, bet norisi tikėti, kad yra spalio pradžios skausmai, kalbant apie žaidėją, kuris debituoja Europoje. Dovydas Kazlauskas, kiek uždirba LKL apatinių komandų tokių kaip Dzūkija, Nevėžis, nuo suolo kylantys lietuviai? Nu, tai pirmiausia, Nevėžiai ten tų lietuvių nėra daug. Bet gerai, nuo suolo kylantis. Tai galima atsiminti pernai, Domantas Vilis 800, kiek garas. Domanto Vilio buvo 800, bet tai nėra mažiausias honoraras LKL, aš manyčiau. Šiaip apie 1000 yra tas. Jo, 1000 euriukų, trumpai ir aiškiai atsakant į klausimą, bet yra ir žmonių, kurie ir už lėkštę, ir už sribos, ir už 400-500 žaidžia. Bet aišku, tai labai labai mažai tokių krepšinių, keli procentai tik tai. Šiaip 1000 eurų tikrai yra normalus atlyginimas LKL mažyčių klubų. Nėra normalu, kad tu galvoji, šiaip nėra normalu. Nėra normalu, kad žaidžiamas LKL, kildamas nuo suolo. Reiškia, jeigu tu jau kyli nuo suolo, tu jau žaidi geriau už 99% lietuvių kaip faktas. Nu, pavyzdžiui, Tomas Pačėsas jaunesnysis, ne? Ok, čia yra kita situacija. Kita žaidėja rinkimas. Taip skiris. Kalbėk drąsiai, Jonai, kalbėk į kamerą. Ne, tai nu, čia yra akvizdus nepotizmas. Yra toksai tarptautinis žodis, kuris apibūdina šitą situaciją. Mes neatsiminkim, kad būdavo scenarijai, kur pamokėdavo, kad tas žaidėjas dar galėtų žaisti komandoje. Priemuose ten buvo poro veikėjų, man atrodo, kurie susimokėdavo už teisę žaisti. Tai yra netgi buvo remėjų žaidžiančių. Tai, būt. Nu tai va, čia tas scenarijus. Nebuvo išėjęs, bet jo. Tėvai ten nuperka vietas ir taip toliau. Bet tokia šiaip yra realybė, seniai. Bet prasta realybė. Ta prasme, nu gerai, tu kildamas nuo suolo, tu gali būti arba jaunas dar nelabai, 21-22 metų, kur dar tikėsi, kad tu išausi ir tavo didesni pinigai teis ateityje, arba tu baiginėjai karjerą ir jau čia tavo paskutiniai pinigai. Bet jeigu tu 28 žaidė už 1000 eurų, tai tada man klausimas, o tai nebūtų tau naudingiau visgi persikvalifikuoti kažkokią tai kitą profesiją ir bandyti auginti savo sugebėjimus kitoj profesijoje, kur tu uždirbinėsi pinigus. Jeigu gali, jeigu turi galvą ant pečių, taip, aš manau, kad tokioje situacijoje... Gabrielius Maldūnas buvo arti to. Jisai buvo sugalvojęs, kad jisai yra gudrus bičias, baigęs rimtus mokslus, jis buvo sugalvojęs, kad nafik baigiu aš tą karjerą ir einu į banką dirbti ir gerus darbus darysiu, žinai. Nu, bet jisai gavo kontraktą Nevėžį, sutiko, įkalbėjo, užlošė, pinigai pakilo
iki normalių pinigų, kiek įmanoma gauti tokio lygio žaidėjai ir viskas. Tai tas pats Arvidas Šikšnius, man atrodo, irgi didžiąją dalimi nusėmė nuo krepšinio dėl to, kad nu, jau suprato, kad jo pinigai nebus dideli ir jau geriau siekti kažkokių perspektyvų ir stažo kitos įsitikse. Sveikata prisideda, jeigu faktus, tu gauni dvi štukas geriausiu atveju ir droži save ir droži tas vietas, kurios jau nebelaiko ir žinai, kad ant senatvės tau tos dvi štukos per šikną išlys, supranti, jeigu tau jau sveikata. O kodėl tu rodai alkūnį ir sakai, per šikną išlys? Kaip alkūnė ten per šikną? Aš kaip pagalvojau apie šitą scenarijų. Nebuvo visokio atveju. Ko tik šikno nėra buvę. Okay.